Samuel Boguslaus Chilinski, interpres lituanus. Taip save pristatydavo Londone gyvenęs ir dirbęs Biblijos į lietuvių kalbą vertimų autorius, evangelikas reformatas Samuelis Boguslavas Chilinskis. Jo vertimas nebuvo baigtas spausdinti. Paradoksalu, bet būtent dėl šios aplinkybės jis garsino Lietuvą visoje Europoje. 1660 metų Londono Biblija buvo minima svarbiausiose Europos enciklopedijose, nors pačios knygos beveik niekas nebuvo regėjęs. Ištisus šimtmečius tai buvo trokštamiausia bibliofilų knyga. Chilinskis mokėsi Kėdainių gimnazijoje, vėliau studijavo teologiją Franekeryje, Olandijoje. Lietuvoje prasidėjus amžiaus vidurio karams neteko stipendijos ir tapo pats sau vienas. Reikėjo rasti būdų, kaip išgyventi, kaip išsaugoti ryšį su Lietuva. Iš Franekerio jis išvyko į Londoną. Jo pradžia buvo išskirtinai sėkminga. Pavyko rasti įtakingų rėmėjų, kurių globojamas išvertė visą Bibliją. Ketino lietuviškai perteikti įvadus į atskiras Biblijos knygas bei komentarus, sueiliuoti psalmes pagal Anglijoje naudojamas paprastesnes melodijas ir išversti didįjį bei mažąjį Vestminsterio katekizmus. Chilinskio veiklos istorija yra sudėtinga. Prasidėjusi įspūdingai, su pritrenkiančia Europos intelektualų ir Anglijos karaliaus parama, netikėtai buvo užmurzinta, apvelta bylomis ir ginčais. Biblijos spausdinimas nutrauktas, o vertėjo likimas ilgai buvo nežinomas. Šiandien aptarsiu keletą mažiau žinomų, bet svarbių Chilinskio Biblijos istorijos šaltinių ir epizodų. Karališkos draugijos bibliotekoje saugomas Švento Egidijaus Žluošių vartų bažnyčios prašymas atlyginti Chilinskio slaugymo, gydymo ir laidojimo išlaidas suteikia daug žinių apie paskutines vertėjo gyvenimo dienas. Šiame prašyme rašoma: Nuolankiausiai nurodome, kad ponas Chilinskis, kuris pradėjo minėtąjį vertimą, pateikė jūsų pareiškėjams pridėtą orderio kopiją, tikėdamasis gauti pastogę ir maisto. Kai orderis buvo pateiktas, jūsų pareiškėjai patenkino jo reikalavimą. Tuomet, kai minėtasis ponas Chilinskis buvo viską atlikęs, Dievas malonėjo jam atsiųsti ligą, nuo kurios naštos jis mirė ir buvo palaidotas 1666 metų Liepos 5 dieną. Ir tuomet jūsų pareiškėjai turėjo sumokėti daugiau kaip 19 svarų už maistą, nakvynę, slauges, apeigų išlaidas, palaidojimą ir kitką. Taigi Chilinskis prieš mirtį buvo prižiūrimas daktaro ir juo buvo tinkamai pasirūpinta. Jį priglaudusi bažnyčia yra Londono centre, visai netoli Švento Pauliaus bazilikos. Bažnyčios bokštas gerai matomas pro Londono miesto muziejaus langus. Joje 17 amžiaus viduryje tuokėsi lordas protektorius Oliveris Cromwellis, čia palaidotas Prarastojo rojaus autorius Džonas Miltonas, dailininkas ir rašytojas Viljamas Bleikas, peizažistas Viljamas Turneris. Chilinskis mirė, baigiant rimti 64-65 metais siautusiam didžiajam Londono marui. Bažnyčios santuokų, gimimų ir mirčių registre nurodyta, kad jis mirė nuo džiovos ir buvo palaidotas apačioje. Kuri teritorija vadinta aukštutine ir žemutine nebegalima atkurti. Žinom tik tiek, kad maro metais bažnyčia išsinuomavo didelį žemės plotą, kuriame laidojo maro aukas. Visas šventorius buvo virtęs milžiniškomis kapinėmis. Registre prie kiekvieno mirusiojo pavardės nurodytas jo vaidmuo bendruomenėje: kalvis, siuvėjas, kirpėjas, virėjas, darbininkas. Greta Chilinskio pavardės tai yra tik apibendrinta nuoroda – džentelmenas. Veikiausiai raštininkas tiek ir težinojo apie vertėją, kad tai buvo išsilavinęs svetimšalis, džentelmenas, išvertęs Bibliją į lietuvių kalbą. Chilinskis veikiausiai ir gyveno šiame rytiniame Londono pakraštyje už viduramžių miesto sienos. 15-16 amžiais čia kūrėsi neturtingi imigrantai, o miestui augant ir plečiantis kėlėsi ir vidurinioji klasė. Netoliese, Temzės pakrantėje prie Švento Pauliaus katedros buvo spaustuvininko Evano Tailerio namai bei spaustuvė, kurioje spausdintas Senasis testamentas ir abi Chilinskio reklaminės knygelės. Tame pačiame rajone stovi ir Olandų bažnyčia,
Jos palėpėje buvo sukrauti spausdintusios Chilinskio Senojo testamento dalies lankai. Bažnyčios kuratoriams Chilinskis pateikė išrašą iš Anglijos karaliaus Karolio II slaptosios tarybos protokolo, kuriame rašoma, kad jo pragyvenimui turi būti mokami 4 svarai per mėnesį. Kodėl lietuviškos Biblijos vertėjo pragyvenimą finansavo Anglijos karaliaus slaptoji taryba? Į Londoną Chilinskis atvyko 1657 metais. Tai buvo ryškiausias Europos miestas. Čia vyko intensyvus religinis, gamtamokslinis ir politinis gyvenimas. Oliverio Cromwellio valdymo pabaiga ir Karolio II restauracija. Didieji gamtamoksliniai atradimai, vykdytos misijos į tolimuosius rytus, įkurta Londono karališkoji draugija. Mieste radosi pirmosios kavinės, pradėti leisti pirmieji laikraščiai. Apie tai, kokiu būdu neturtingas jaunuolis galėjo užsitikrinti aukščiausių Europos intelektualų paramą, galima spręsti iš gausiai išlikusių laiškų ir kitų žanrų šaltinių. Chilinskį globojo vadinamosios Laiškų Respublikos įkūrėjas Samuelis Hartlibas, kilęs iš rytų Prūsijos, o jo brolis Georgas Hartlibas buvo kalvinistų gimnazijos Vilniuje rektorius. Patys žymiausi ir įtakingiausi Chilinskio globėjai yra Oksfordo universiteto geometrijos profesorius John Wallis, antras matematikas po Newtono ir grafas moderniosios chemijos pradininkas Robert Boyle. Mecenatai išlaikė Chilinskį, kol jis vertė Bibliją. Spaudos darbams imta ieškoti visuomenės paramos. Tam reikalui Chilinskis anglų ir lotynų kalbomis išleido knygelę apie Biblijos lietuvių kalba reikalingumą. Šis leidinys yra bene pirmasis reklaminis leidinys Lietuvos istorijoje. Pirmoji su Lietuva susijusi reklama. Prie leidinio pridėtas žymų Oksfordo universiteto profesorių paliudijimas apie Chilinskio gebėjimus pasiekti šios tikslus ir jo užbaigtą Biblijos vertimą. Wallisas laiške Boiliui taip aprašė lėšų Biblijai spausdinti paieškas. Kreipdamiesi į įvairius Londono dvasininkus ir stengdamiesi gauti šiam darbui tolimesnę paramą, rėmėjai pristatė Chilinskį miesto merui ir Oldermanų tarybai, kuri nusprendė rekomenduoti šį dalyką karaliui, idant skelbtų visuotinės rinkliavas ir tuo tikslu įteikė karališkajai tarybai prašymą. Šiems įvykiams taip toli pasistumėjus, iš Chilinskio privačių lėšų bei palankių asmenų suinteresuotumo, kai jau buvo parašytas kreipimasis į jo didenybę ir parengtas pasirašyti miesto mero, Oldermanų tarybos ir miesto dvasininkų vardu, ir tam numatyta diena, ponas Janas iš Kraino Krainskis, atvykęs kaip tų bažnyčių pasiuntinys ir paramos joms prašytojas, sustabdė šį reikalą ateinantiems laikams. Krainskis atvyko į Angliją su Lietuvos bažnyčių įgaliojimais ir Boguslavo Radvilos laišku. Jo oficialus svoris karaliaus akise buvo nepalyginamai didesnis nei vargšo studento iš pasišventimo savo šaliai išvertusio šventąjį raštą. Įtikinęs, kad Biblijai spausdinti būtinas Lietuvos evangelikų reformatų sinodo pritarimas, Krainskis išsiuntė Chilinskį į Lietuvą, o pats buvo priimtas karaliaus ir paskirtas rinkliavų Biblijai spausdinti ir karų sugriautoms Lietuvos bažnyčioms paremti vadovų. 1662 Liepos 12 išleistas karaliaus įsakas dėl rinkliavų lietuviškai Biblijai. Netrukus paskelbtas memorandumas apie šio įsako išskirtinumą. Šiandieną jo didenybės taryboje nutarta, kad Lietuvos protestantų bažnyčioms skelbtų rinkliavų brevės negali būti precedentas panašiems įsakams vėliau. Šis atvejis yra vienintelis ir dėl to nusipelno ypatingos malonės. Kaip rinkliavų vadovas Krainskis pirmiausia sustabdė mokėjimus spaustuvininkui. Chilinskis, sugrįžęs į Londoną, bandė atnaujinti spausdinimą. Bylinėjosi teismuose, teikė prašymus klausimas svarstyti slaptojo taryboje, dalyvavo tarybos posėdžiuose, bet apčiuopiamo rezultato nepavyko pasiekti. Vėliau savo ataskaitoje Krainskis didžiavosi, kad pagal šį įsaką buvo surinkta 1000 svarų. Tačiau jis nepaaiškino, kam atiteko tie pinigai.
Biblijos spausdinimas nebuvo atnaujintas, o evangelikai reformatai Lietuvoje žadėtusios paramos taip pat nesulaukė. Slaptajai karaliaus tarybai jie siuntė apgailestavimo kupinus laiškus. Nors mūsų delegatas, gerbiamas ponas Krajinskis, davė mums viltį, kad jūsų dovanų ir malonės dėka būsime ištraukti iš šios skurdo bedugnės, tačiau jokiais raštais to nepatvirtino ir grįžo be jokių tai liudijančių dokumentų. Nuolankiai prašome, kad teiktumėtės laišku pranešti savo valią, ar mums, nepelnytai taip labai kenčiantiems, nusprendėte geranoriškai padėti. Kas atsitiko? Kodėl taip įspūdingai pradėta veikla įstrigo? Kur dingo surinktos lėšos? Skelbiant rinkliavas, joms paskatinti būdavo išleidžiamos brevės. Protestantiškų bažnyčių brevių pirmtakas yra popiežiaus brevės, kurios viduramžiais buvo leidžiamos renkant pinigus kryžiaus žygiams ar bažnyčių statybai. Terminas brevė yra kilęs iš lotynų kalbos breve brevis, trumpas raštas, apžvalga. Po reformacijos Anglijoje popiežiaus vaidmenį iš dalies perėmė karalius. Pristigus lėšų kokiam nors bendruomeniai svarbiam tikslui, būdavo kreipiamas į karalių ir prašoma leidimo pradėti rinkliavas. Šį leidimą karalius autorizuodavo savo įsaku ir nurodydavo išsiuntinėti įsako breves, tai yra trumpesnį įsako variantą, pagal kurias įgalioti asmenys vykdydavo rinkliavas. Rinkliavos lietuviškai Biblijai spausdinti vykdytos aktyviai. Brevis išsiuntinėtos į 54 provincijas po visas Anglijos, Airijos ir Vels žemes. Iš viso buvo išspausdinta 11 000 brevių, o iždininkams perduota rinkliavos suma sudarė 1000 svarų. Taip atrodo įsakų apie brevių vilčyrografystėje sąrašai. Įrašų apie Lietuvos protestantams surinktas lėšas yra išlikę įvairių parapijų bažnytinėse knygose. Tačiau rinkliavų lėšos adresatų nepasiekdavo ir dažniau. Po restauracijos išleidžiamų brevių skaičius labai išaugo. Samuel Pepys, garsiojo dienoraščio autorius, rašė: Keliaujame į bažnyčią, kur regime brevių verslą taip išaugusi ir tapusi įprastu kiekvieną sekmadienį, kad nusprendžiame jiems nieko nebeduoti. Ilgainiui susiformavusią pasipelnimo iš brevių sistemą aprašė Tomas Postletvaitas. Anot jo, naudą iš brevių pelnydavo ne vien sukčiavusieji atvirai. Rengėjai, arba kaip jie vėliau buvo pavadinti, brevių brokeriai, gaudavo gerą pelną iš vadinamo ūkininkavimo arba rinkliavų vykdymo. Belieka manyti, kad pagal analogišką schemą išgaravo ir lietuviškai Biblijai surinktos lėšos. Skirtingų datų slaptosios tarybos protokoluose užfiksuoti nurodymai pasiuntinio pavedimu išmokėti įvairias sumas. Kartą iškeltas lietuviškos Biblijos klausimas ir po Chilinskio mirties liko evangelikų reformatų agendoje. Praėjus dešimtmečiu į Angliją kelis kartus buvo siųstas Žemaitijos ir Užnerio superintendentas Mikalojus Minvydas. Kenterberio arkivyskupas Viljamas Sancroftas, pareikalavęs pasižadėjimo, kad gauta parama bus panaudota Biblijai spausdinti, parėmė Minvydo iniciatyvą ir sudarė sąlygas perimti Chilinskio Biblijos rinkliavos likučius bei spausdintų Senojo testamento lankus. Minvydo misijos nebuvo labai vaisingos, tačiau šiokios tokios sumos buvo pargabentos į Lietuvą ir panaudotos Bitnerio Naujojo testamento rengimui. 17 amžiaus pabaigoje Zabludovo provincinio sinodo kanone apie likusios rinkliavos Anglijoje užbaigimą rašoma: Likusią sumą gerbiamas kunigas Užnerio senjoras turi skirti Naujojo testamento lietuvių kalba išspausdinimui. O kas dar surašyta toje sutartyje, atsižvelgdama į didelės pastangas ir nuoširdžius darbus, Dievo bažnyčia dovanoja kunigui Bitneriui, Užnerio senjorui. Spausdinimo sustabdymo priežastys. Ingė Lukšaitė padarė išvadą, kad Chilinskio Biblija nepasiekė skaitytojų dėl nepakankamos Lietuvos evangelikų reformatų bendruomenės brandos, aiškiai nesuformuluotų prioritetų ir konkurencijos. Greta šių reikšmingų priežasčių yra dar dvi aplinkybės, iš esmės apsunkinusios Chilinskio galimybės atnaujinti Biblijos spausdinimą. Pirmiausia, tai buvo politinės priežastys.
Chilinskio mecenatai, parėmę jį nuo pat atvykimo į Londoną, buvo aktyvūs Cromwellio politikos šalininkai. Kai kurie iš jų tiesiogiai dalyvavo Cromwellio vyriausybės veikloje. Spausdinti lietuvišką Bibliją buvo pradėta iš karto po restauracijos. Daugelis Chilinskį palaikiusių profesorių ir dvasininkų po šių permainų ne tik neteko savo darbo vietų ir ankstesnių galių, bet kai kurie, pavyzdžiui, Johnas Wilkinsonas arba Samuelis Harklibas, patyrė persekiojimus ir įvairias grėsmes. Tik tai patys galingiausieji, John Wallis ir Robert Boyle, buvo tokie įtakingi, kad politiniai vėjai neturėjo didesnės įtakos jų statusui. Labai tikėtina, kad tarybos sprendimas, tarpininkaujant Wallisui ir Boylui, būtų galėjęs pakrypti palankę linkme, jei ne dar viena aplinkybė – nenugalima jėga, ilgam sustabdžiusi gyvenimą Londone ir jo apylinkėse. Toji nenugalima jėga buvo maras. Anglijoje pilietinių karų metu maro protrūkiai kildavo kasmet. Apie 50-uosius metus padėtis buvo pagerėjusi, tačiau santykinė ramybė truko iki 64-ųjų, kada kilo didelis protrūkis, o 65-ieji buvo didžiojo Londono maro metai. Gyvenimas Londone tais metais buvo sustojęs, o miestas, kaip liudija amžininkai, ištuštėjęs. Visi pasiturintieji, turėję galimybę apsigyventi užmiesčio vilose, spruko iš miesto. Posėdžiai nevyko, lietuviška Biblija niekam nebebuvo svarbi. Maras nutraukė šio klausimo svarstymą, o pasibaigus marui 666 metais Chilinskis mirė. Žinomi tik 3 spausdintosios Senojo testamento dalies egzemplioriai. Iš jų išlikęs pats mažiausias – Londono egzempliorius. Šiuo metu saugomas Britų bibliotekoje. Berlyno egzemplioriaus, dvigubai ilgesnio už londoniškį tekstas, atstatytas iš Jano Otrembskio kopijos atrastos Vilniaus universiteto bibliotekoje. Naujojo testamento rankraštis taip pat Britų bibliotekoje. Jo pradžioje ir gale daug įvairaus pobūdžio pastabų ne tik lietuvių, bet ir lotynų, lenkų, olandų kalbomis. Yra hebrajiškų ir net vienas arabiškas įrašas. Šie įrašai tai ne vien pastabos apie vertimą, įvairių žodžių atitikmenys, bet ir apmąstymai, užuominos apie vertėjo gyvenimo įvykius. Chilinskio palikimas yra publikuojamas knygų serijoje Samuelio Boguslavo Chilinskio Biblija. Pirmajame tome paskelbtas Senojo testamento tekstas, antrajame Naujasis testamentas, o trečiajame Chilinskio Biblijos istorijos šaltiniai. Taip pat sukurta interneto svetainė. Šventojo Egidijos bažnyčios kuratoriai, kreipdamiesi į slaptąją tarybą dėl kompensacijos už Chilinskio slaugymą, taip užbaigė savo prašymą. Jūsų pareiškėjai nuolankiai meldžia lordus maloningai apsvarstyti galimybės iš tų pinigų, kurie yra iždininkų rankose, liepti sumokėti prašytojams. Ir jie rūpestingai perduos knygas ir rankraščius, kuriuos Chilinskis paliko ir kurie yra mūsų rankose. Kol kas nežinome, ar slaptoji taryba patenkino šį prašymą. Jei patenkino, Chilinskio knygos ir rankraščiai galėtų būti Karališkosios draugijos arba Britų nacionalinėme archyve. Jei prašymas nepatenkintas, jame minimas turtas galėjo supleškėti per didįjį Londono gaisrą, išplitusi rytinėme Londone praėjus 2 mėnesiams po Chilinskio mirties. Kas žino, gal vieną dieną mums dar pavyks surasti trūkstamą Senojo testamento fragmentą. Ačiū Jums už domėjimąsi. Esu Vilniaus universiteto filologijos fakulteto baltistikos katedros mokslo darbuotoja Gina Kavaliūnaitė. Jei turite klausimų, rašykite man pateiktu adresu.